Kaip visuomet, pirmos rungtynės tokios būna vis laik neramios, turiu omeny save, kad nežinai, kaip sužais, per treniruotės matei, bet vis tiek yra nauji žaidėjai, nauji tie ryšiai, kaip pasakyti, supratimas, čia treneriui didžiausias galvos skausmas, kaip padarys, aš stengiamės, kalbėjom ir visumoje turiu pasidžiaugti. Nebuvo kažkokio tokio aplaidaus ar kažkokio tai negražau žaidimo, klydom, suklydom, bet jeigu nepataikai laisvus metimus, tai čia nėra blogi sprendimai arba blogas žaidimas. Tiesiog ar pritrūko jėgų, ar sėkmės ir reikėjo pataikyti, galėjom ir laimėti. Taip kad aš, jeigu bendrai vertinti, tai esu patenkintas komandos startu. Prieš rungtynes jaučiausi blogiau. Lietkabelis jau turėjo solidžią ženklį persvarą. Kokias priežastys lėmė, kad panaikino, įsiveržėt į priekį paskui? Na, nežinau, tik varžovai studijuoja. Ką čia jiems sakyti? Mes ten Armino vietoj penkto, ketvirto paleidom ir didelis mūsų žaidė kažkaip. Nežinau kas. Tegu jie pastudijuoja. Nenustebino, kai likus dviem sekundėm su Kapeikom ten kūlame pataikė baudą, kai liktai logiškai turėjo pramesti. Taip. Nustebina? Aš mačiau, ten buvo ta situacija, aš einu prie stalelio, nes jeigu pramesti, atšoko kamuolys, tai nieko nėra. Ir einu pas kolegą. Ir aš taip žvilgti jį ir taip linkteliau, o paskui kulame atsisukęs ten irgi žiūri jį. Ir jisai žiūriu rodo. Mesk. Šiek tiek nustebau ir nedaug trūko, kad būtų šitą dalyką nubausti, nes ten tas dar laikas pasikeitė, ten ne vienas kažkiek, o 2,1. Ir Mangas net sumušęs vieną driblingą išmetė normalų metimą, tik jis neįkrito. Taip kad, na, nesvaru, čia kiekvienas treneris galvoja, kaip mano kolega sako. Matyt, treneriai galvoja jau apie skirtumą. Susikaus sezono pabaigoje skirtumas, kad būtų. Nu, čia jokai čia nereikia. Ir trumpai, kiekvienas treneris savo turi mintį. Trumpai apie naujokus legionierius noriu paklausti, kieno žaidimas tenkina ir galbūt kieno nelabai. Aš esu įkyrus žaidėjas, sakau, žaidėjam esu treneris įkyrus, aš esu jiems sakęs, jeigu aš jums įkyriai ten sakau, kodėl tu taip nepadarėjai, tai čia ne mano įda kažkokia tai. Aš noriu, kad jūs žaismet geresnį krepšinį, jūs man turite padaryti ir taip, ir šitą geriau, ir užtvarą geresnį, ir anksčiau išsimest, nu, greičiau tai lygtai visą laiką toksai nepatenkintas būna. Ir dabar tie užsieniečiai, kas man imponuoja ir kas man patinka, jie nei vienas neturi kažkokių kvailų kaprizų. Jiems sakai, tai jie išpučia akis, ten nenoriu dabar vardinti konkrečiai, kažkas išpučia akis, oi, tai šitaip reikia daryti. Sakau, šitą padarysi, žaisi Eurolygoj. Ten, nu, sakau, taip reikia daryti. Visur žaidžia tą krepšinį ir rinktinės, ir NBA. Tiesiog greitis kitoks yra. Tai dabar ir padarykit, kad nesisukti, ten nenubėgti kažkur, tai paskui apsisuksiu. Taip, čia sakau, yra ne užtvaros atėmė, čia yra dancing, šokiai tokie. Tai, na, tai tokių trūksta dalykų, bet man svarbiausia, kad jie nori daryti, jokių kaprizų neturi. Ir aš suprantu, kad reikės daryti. Arba mano kolegas, kaip Ramina, sako, atsimenat, kaip pradėjom žaisti praeitais metais. Kas buvo ten ir iš to pačio Elmoro, kas buvo iš Žizy, Armudo. Paskui įsibėgėjom ir tas tokios visokios detalės, kur aš dabar noriu, kad jie turėtų pagrindus, o paskui detalės šlifuoti, tai aš tikiu, kad nušlifuosim. O dabar tai, man aišku, norėtųsi geresnio žaidimo. Bet o kaip čia man su šitą sudėtimą, esat pajėgus pakartoti pernykštį laimėjimą į pusfinalį patį? Tai mes geriau galim padaryti, kodėl pakartoti. Ir pakartot visą laiką yra sunku, reikia stengti, iškovo daugiau. Ir paskutinis porą žodžių apie Lietkabelį, kokį įspūdį paliko, palygintum su praėjusiu sezonu. Mane stebino, kad daugia visai veik nauja sudėtis, keli žaidėjai tik tai yra patyrę, bet aš gerbiu Čenaką, jis žmogus tokias turi savo liniją, dirba, jam lygiai tas pats, kaip aš sakau, kad reikia išmuštruoti, jie yra. Nu, tokios, pripažinkime, aukštesnio kalibro žaidėjai. Jie ruošiasi Europos tauriai žaisti ir jų tie, kad ir naujokai, bet kiekvienas yra tas biškiai kitokio lygio. Tai gal lengviau jam bus padaryti ir taip, kad aš pasižiūriu. Ir šitas, ir jaunas vaikinas išeina, man labai patiko ir norėjau, kad Šiauliuose žaistų. Murauskas. Murauskas. Tai
treneriui yra malonumas dirbti su tokiais žmonėm, jaunais, kurie stengiasi dar nežinomi. Tai aš manau, ko geriausia, kaip sakant, ateitis jų laukia. I mean, the only good thing that we won the game. And we play as a team just in second quarter, 6-7 minutes. And you saw the result. We lost 3 quarters, we just won that second quarter. And everything starts from the end of the second quarter. We received 6.60 in 40 seconds just because of lack of focus. And I mean, we were not serious enough. Probably, I mean, for sure, it's my fault. Your team actually had many problems in defense, in my opinion. What was the main problem in defense? Yes, you're right. For sure, first of all, Shole play well, but we let them play their game. They are good shooters, always. Well, they always have good shooters. And if we said that we switch with the four, we switch with the four. We cannot receive one information. So we didn't follow our rules. And after that, if you don't give 100% energy to correct that mistakes, and you are in panic, for sure that it's much more easier for opponent. I mean, today, I must say, Željko make those threes and that's it. But it wasn't from some sets, just individual quality, he take that shot and he makes. So, but he cannot play like this. At the end of the game, you was very angry. Why you talk with the referees? No, it was a situation that on their free throws, say timeout after second one, he makes second one free throws, he miss, ball goes. They make foul and they give me timeout on their position. And would like to ask why Kulame did not miss second shot from the free throw yes, because, line okay, at the end of the game. It was 2 seconds. I don't know if he make if they make a rebound, make some passes, some lucky shot, we lost the game. So I know what you want to say. Maybe you're right. Maybe it's. Should be because they have time out. I knew everything. It's not about lack of my focus. I knew it everything, but you know, when you play a game like this, 2 seconds after the rebound, one pass, shot from the half court, I lost the games like this as a player. So. Mm-hmm. Could you compare Team Šiauliai this season and last season? No, this is not a question for me. I have too many problems about my team. I don't want that comparison, so it's. My solve our problem.